Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai, sveiki, įsijungę televizorius ir pasiruošę porciją krepšinio, bet save LKL čempionatas sveikina jūs visus ir mes keliamės į Jonavą, kur netrukus Jonavos į bet ir Kėdainių Nevėžio OptiBet rungtynės. Nugara prieš Edviną Šeškų surado Abramo Canką, šiut pelno du taškus iš po krepšių ir gerai čia rungtynės pradeda svečiai iš Kėdainių. Pasikas stebė aikštelę, geras perdimas Sevaldui Šauliui, kaip šis progalį nebėlėsime, ar pavyko Virginijui Šeškui užkurti savo auklėtinius Abramo Canką. Atsidaro ir jis. Pasiekamo jis dabar. Tiek laisvės turi Sybet mesti tritaškius. Gediminas Petrauskas užrygo. 5 sekundės, 4 šie atakai ir atrodo, kad... Visus suklaidino Justinas Ramonauskas, pats užbaigė kėlinį dvieną. Ramonauskas prieš Andersoną. Vienas prieš vieną žaidžia Nevėžio jaunasis puolėjas, taškai, skaityti pražangelą. Ir toliau be keitimų žaidžia šiose rungtynėse Lavrinovičius, čia Laimonas Kisėlius. Milys ten šoko padėti, komando draugui paliko laisvą Edviną Šeškų. Pūlime, toks milžiniškas kontrastas. Murauskas savo raumenis pučia, naudoja ir rodo, ir nors ir prameta. Bet per Tomasą nepataiko grumtynės dėl kamulio ir Šeškus ištraukė jį. Greitas į bet išbūlis, Valasijusas Tomasui iš viršaus. Antra pusė, svečiai pradeda klaida, Manulio Komptas greitame pūlime. 7-asis į bet tritaškis Jonas Sanka. Arti jo Kozys, sakyčiau, gal net per arti, galima ir atsitraukti. Kozys. Ataka, Jonaviečiai tęsia. Kozys gali pataikyti iš toli. Ir čia yra Virginijus. Bet nieko čia nebuvo. Lekomto du taškai iš pokrepšio. Man atrodo, čia nevaidina didelės rolės. O čia vėl, atkovotas kamuolys puolime ir štai to praba. Ketvirto kėlinuko pradžioje tikrai dar pabandys išlikti arba net arčiau grįžti prie priešininkų. Kaip tik dabar būčiau lėkti? Kozys gerai surado čia Lekleina Andersoną ir tokių progų negali. Vieną tokį momentą, kur žaidėjas aukojasi dėl kamuolio, krisdamas žiūrovus į tribūnas. Iš vieslintėje dega identiškas rezultatas, kokiu laimėjosi bet rungtynės prieš kelias dienas. Su jiems patiems be abejo, kad taip. Čia Sylla gali užbaigti rungtynės taiklių metimų, ta ir padaro 88-78. Toks vis dėlto galutinis rungtynių rezultatas čia Jonavoje.